skaičiuos nuo 3 iki 1 ir eisim ieškoti Vaidos pasąmonės. Pažiūrėsim, į kokį svarbų įvykį Vaida mus atvers. 3, 2, 1. Su pirmu labai keistas toksai įvykis gavosi. Ieškant Vaidos, man išlenda labiausiai tai tas vyras, bet išlenda kaip kokio trolio pavydalo, ne? Nu čia... Išlenda jisai ir randu ją, kaip būtų narvelė, ne? Toksai kaip ant narvelis ir, nu, jai visur tampytų. Čia gal antra fėja kokia bus. Vaik tu savo. Tokia graži mergaitė. Nu tai, daid pala, nesuprantu. Tai vienu žodžiu, tas vyras grinai netetirnį erdvėje laiko narvelėje? Taip. Nu tiesiog jisai jo tą savo tarsi, kad trolis išlenda, grinai trolis tas baisus. Aha. Ir ant tokius siūlus kaip virvė, kaip kokia grandinėlė, ne? Toksai mažas narvelis, ne? Kvadratukas ir jinai tenai įtupdyta, taip susigūžus ten sėdi. Ir jis ją tampo visur. Kaip kokia naminė gyvūnėlė, žinai. Nu kaip tokia graži mergaitė, nu. Tai dabar gerai, Lina, tai dabar žiūrėk, nu tai kertam tą trolį, išlaisinam ją iš to narvelio. Išlaisinam ją iš to narvelio, paimam ją, visas bet kokias energetinės gijas, sąsajas, per kur eina tos sąsajas, manipuliacijos. Nežinau, jisai man rėkia, kad jinai jai priklauso, jinai jis jam rėkia priklauso. To? Nu taip, man aiškina, čia jinai jam priklauso. Kas tu toks esi, saky, gaidy? Kad tau priklausytų, kas jis toks, kas šuniukas tavo, ar katytė, ar vištytė. Ne, jam pagavo, tai jam ir priklauso. Nieko tu čia nepagavo, dabar mes tave pagavom. Ir mes tave nukelsim, žinai kur? Mažą nepasirodys. Tai čia pasidėmono sėdi, kas čia sėdi, kad taip reikia? Aš sakau, jisai trolis yra. No. O dabar išlindo, ne, tai sakau, avatarai abiejų, ne? Aha. Ir jisai fizinė erdvė, jisai yra tas, nu, to, kur nuotraukai yra. Tas vyras, aha. O jinai tiesiog taptų name, bet čia išlindo jų avatarai, be jokių, kad jinai iš karto. Dažnai jie maišosi čia šitose gyvenimuose plakasi, ne? Nu, tai dabar jei, mergaitė, nuimk visus tos hologramas, akinius, viską ir pažiūrėk. Vaida, sakyk, ar tu nori sėdėti narvelėje ir kad jisai tave taip laikytų ir kamotų čia dar? Ne, nenori. Tai dabar tu išreiški savo valią, duokiai per gerklę, kad visos varlės užšauktų. Gerklės čakrą atrakini, išlaisinam tą narvelį, duoksiu baltą šviesą tam troliui, įspriktą į galvą. Ir dabar jis neišsako. Labai įsigando nuo pirmo karto, kai čia atsidūrė. Kai jis ją pagavo? Ne, taip, ir atrodo, kad čia viskas jau užsiblokavo. Nu, šokas jai. Taip, iš išgąsčio. Gerai, kur yra karminis ryšys tarp jų dviejų, kad jisai turi pastovėje čia pamatę ir papadalykyti? Pasirašys jisai kažkokį tai po pergalį. Nu, viršūnė, zaraza, nu. Nes šiaip tai ne visi troliai šiaip tai ant žemės atsiranda, ne? Jis kažkaip. Kažkoks gyvatė, kažkoksai čia. Naglas, kad net ir ant žemės atsiradęs, bet nori tiesiog, vat, tai kaip kartu tokių... ir ją turite, ne? Tai gerai dabar eina. Tu man pasakyk, ar dabar šitas naglybė turi dar ir kitų fėjų mergaičių. Pasisavinęs narvelius. Aš kažkaip toli matau gal dar kokius 3 narvelius. Bet ten palikti ten 3 narveliai.
Ir tos grandinės, o jisai tampa tik ją. Kodėl jinai negali atsispirti prie šitą trolį? Sakau, jie užsiblokavo viskas. Gerai, atsukam į pradinę padėtį, atblokuojam, panaikinam visas šitas baimės, jinai išreiškia savo valią, jinai nutraukia šitą popiergalį, sudegina, mes dabar duodam, duokia į zažigalką, sudegina šitą visą popiergalį, sumaitoja, išmetam į šiukšlyną, išmetam tą narvelį šiukšlyną, bet kokias energetinės sąsajas, gijas nukertam su balta šviesa. Bet kokias manipulacijas per bambą, per čakrą, per seksualinį čakrą, per mintis, per mentalinį, per emocinį, per bet ką nukertam nuo šito trolio. Taip. Tą trolį įspaudžiam dabar į mūsų tą mėsmalę. Cipdamas, nes ten yra ir velnių dar. Į kolbą. Ir kad jis nesimaišytų. Ir nukertam bet kokius visokius ryšius, reinkarnacinius ryšius su vaidu. Kad neliktų nei vieno ryšio. Taip. Gerai, dabar pažiūrėk, ar jisai dar kur nors, jisai tik tai vieną jos eterinį kūną turėjo. Jis jos pasąmonės išspraudęs, išėmęs ar ne? Kaip pasakyti, jisai turėjo jos avatarą ir eterinio kūno tą kaip ir va. Su tuo kontrakčiuku, su tuo papiergaliu. Jisai ją prisirišęs irgi eterinį erdvėjį. Na gerai, tai eterinį erdvį atrišom. Ir avatarą dabar išlaisvame. Dabar su avataru mes paimam tą avatarą. Jos ir grįžtam į jos planetą. 3, 2, 1, mes visus. Taip. Atsirandam Vaidos planetui. Kur mes atsirandam, Alina? Pas fejus. Nu va, fejukė. Oi, mergaitė, nu. Kaip jin dabar jaučias, mes avatarą nuvedam tenai. Kaip žuvis, na, kai ištraukta iš vandens ir vėl įkišta. Vienu žodžiu, dabar žiūrėk. Jos avataras grįžo į jos planetą. Išlaisvinom nuo to trolio, ne? O dabar eterinis kūnas mato visą šitą kainą į mastą. Nu, pats eterinis kūnas prie čiurnos pririštas prie to pačio vyro, ne? Gerai, nulišam kaip visą tą šiurną. Kaip karmės ryšys, kaip tas viską kertam. Manipuliacijų čia. Ir manipuliacijų yra, ne? Kertam viską, Alniukų. Viską. Kad nebūtų nei gramo, nei nieko, kad nelistų. Neliktų prie mergaitės. Čia toksai saldus smegenų plovykas, ne? Nu, tai kurgi, ne? Pasakoja, ne? Aha, nebūtas. Supranti? Gerai. Jinai viską nusikerta nuo jo. Išmeta. Bet kokia manipulacija, matoma ar nematoma, energetinius mazgus, Alina, ar yra energetiniai mazgai, kurie laiko jį? Ir kaip per gerklę, ne? Va, per, va. Per virti. Va, va, va. Tokia kaip ir grandinė, kaip ir ne, bet būtent per gerklę, va taip, va, nu, per kištą, kaip kad, žinai, per durtą gerklį, va ten... Ta stemplė ir vėl surišta, ne, kaip su kokia spyda. Va. Geras, ne? Viską jinai įsitraukia, išmeta, panaikina. Taip. Dabar taip, kas jai yra mergaitė su ausim? Sako, skausta ausis ir apkursta. Negirdi, kas jai ten daro su uždegimas, kas daro su tom ausim. Būknelės, aš matau, šiuo kaip ir prietaisai, bet ir iš išorės daug ko pridėta. Aha. Kas čia taip darbuos? Nu, reptai iš išorės pridėjo irgi kažkokių prietaisų ausyse. Paskui yra paspilkius irgi visokie prietaisai ir pažiogus. Tai čia ant ausų važiuoja, dėl ko čia taip su ausimtom dirba? Destabilizuot nori, ne? Taip, ta, kaip gerai. Ir lyg suvara, ne? Gerai, važiuojam, davai tada paspilkis. Kokius tenai aparatėlis primontavę. Kas taip. Ten įdėta? Ne, migos, nu, sausim dabar žiūrim, kas sausim ir kokius tenai, gal kokie šalmaida. Žiūrim, ką tenai pilkiai montavę.
prie pačio už būgnelio iš vidaus, ne iš išorės, bet iš vidaus. Kažkoks kaip ir filtras įdėtas, toks kaip ir sietelis, kaip ir tinklelis. Okay. Čia kažkoks dar ekstra, va taip judinamas, toksai vibruojamas, ne? Nu, viršūnė. Paskui iš išorės, kur yra tas ausies skylėna, bet ten įkištas dar kitoks aparatas, toksai kaip pridimontuotas prie tos kriauklytės, ne, to aparato. Tas, kur yra tie visi kristalai, ne, vadinami. Kaip čia, ne, bet simenu, kaip čia vadinasi tas. Tiesiog kriauklytė, ta tokia kaip kriauklytė atrodo. Tas aparatas, kur yra tie kristalai. Ne, tu savo gerai traukė, tegu viską. Visas abas abrazės. Visas abas abrasės, ką įdėjo, ištraukė, toliau ką jie dar daro pilkiai. Užklijuota irgi čia yra trečia akis, toks kaip ir medalis, kaip ir toks kažkoksai metalinis uždėtas ant trečios akės. Ant galvos tai toksai, nu, nuo to medalio eina ir žiedas ant galvos, na, ant pakaušių. Gerai. Ir atrodo šiek tiek tas skalpas pravertas. Toksai plyšys eina skersai. Tiksliau, išilgai eina plyšys. Ir tenai kažkaip vat, po ant smegenų, vat, tas po smegenų žievė, ne? Vat tenai kažkokius tai aparatus kaišų. Eik tu savo. Ir ką čia programuoja, trina, ką čia tam? Ne tik programuoti, ne, bet ir blokuoja kažkokias, vat. Nu, kas susiję, tom fejų, mane tikriausia su ta visa manifestacija. Telepatija, tai sane, trečios. Tai ta visa informacija, ne. Tiesiog blokuoja, kad nebūtų veikli. Supratau. Gerai. Reišku, kad neišėjai iš laboratorijos, neatsimintų nieko. Gerai, viską dabar liepiam. Įsakom, duodam įsakymą, viską, viską išmontuoti. Viską lyg vieno, svetim kūnio, ką įdėjo šitie pilkiai šitoj laboratorijai, išmontuoja. Paskui kairės rankos riešo, eina tokias tris šlangos į vienas, tris vienas į besus. Trys adatos. Viena prie kitos tai padaryta kaip kokia trišakė, ne tokia šlangos vat, nuleidinėjimų kraujų. Ok. Tai kas in donorė? Paspilkius ne, bet nuleidinėja. A, nuleidinė. Ok. Viską, tegu išmano visą šlangą, šlangutės, pritaisiuktis, pritrailėlis. Šiek tiek suskydliaukia, irgi dirba, irgi hormonas reguliuoja. Ok. Irgi hormonų disbalansas yra. Gerai. Kaip visos tenai širdis, plaučiai, inkstai, kepenis, gimda, dar ką nors čia daro, žarnynas, skrandis. Kepenis. Kepenis. Kažkaip susijėtas kraujo nuleidimas su kepenim. Vantai. Nes labai kraujas ir tamsus, kaip kepenų spalva, žinai. Gerai, dėl kokios priežasties toks ir tamsus kraujas? Kažkaip tas visas kanalas, jie taip įbestas per tą kairę ranką, kažkaip per vienas, kada į to, ne, per tą visą iš kraujų sistemas, tom visom tokiom minkštom šlangutėm iki pat dvi šlangos eina iki kepenų, vieną šlangą tiesiog pasilieka kraujo sistemoje. Tiesiog kažkaip ta visa ta krauja, ne, su visais tais per mentais su tais enzimais, kas yra, ne, va,
kepenyse. Tiesiog ištraukia iš jos, ne? Per vienas. Per tą šlangą. Paskui sumaišos jos pačios tų kraujų, ne? Tai gerai dabar, Alina. Ir iš kokių šinėlius iš jos išiminę ir yra dėtas į gimdą, kad toks aparatas, kad jis paustas į vat prie puslės. Aha. Kas čia taip, Alina, kapuoja ryšį? Nežinau, pas mane tai gerai, aš tai girdžiu tau gerai. Man tai gerai, man pakapuoja. Gerai, tada viską ištraukėm, Alina, tos kembrikus atstatom, tą visą kraujotaką, atstatom kepenų tą kraują, visiškai perpilam, perfiltruojam, padarom į normalią būseną, kaip ir turi būti. Iš gimdos ištraukėm ten tą aparatą, kuris neturi būti. Taip. Sugražinam jos pasąmonę, panaikinam šitą failą, išeinam šitos laboratorijos pilkiui. Ar dar yra kažkur išskaidytas jos eterinis kūnas? Pas pilkius, ne. Klonų nėra. Nėra, gerai. Einam tada pasireptus, ką tenai daro sausim dar. Ten kažkoks aparatas perjungtas tokios kaip kad būtų laidai. Žinai, tas, kur klausosi, kaip širdis plaka, kaip plaučiai, žinai, va tas kaip tas organas. Tai daktarai, kur, nu, teloskopas kažkoks. Nu, kažkaip, tai ne testus, kažkoks atestoskopas, ar kaip čia. Gerai. Nu. Vienu žodžiu, va tas, kur jausinės, kur ausis įsideda mane, va. Okay. Va toksai, va, jie įkišami tokie, va, laidelį į abi ausis. Ir kažkoks aparatas, bet labiau tokius dažnius siunčia. Vaiktus. Toks atrodo, kad dirgina tas ausis, tas visas senelės su kitais aparatais, ten irgi interferuoja. Ir taip tokį... Tai dėl ko čia taip daro, Lina? Kas čia per eksperimentas? Čia nori iš kantrybės išvesti, ar čia nori sukelti kokią patologiją? Bando tiesiog. Kažkaip norėtų jai įstatytas klausos aparatus. Nu, jurkai, palikai. Nu, tie fiziniai reptai, ne? Nu. Nu, dar to betrūko. O tai jei yra patologija užregistruota sausim, Alina, lygos kitose reinkarnacijose, pažiūrim. Ne, kad nu, sausim yra kažkas, ne, vat. Va tie, vat, karo laikais, ne, tie tų bombų sprogimai, ne, va, jie kažkiek apkurstausis, zvim pradeda. Nu, tų bombų, nuo tų visų kulkų. Va, toks čia dikoja prisiminimą ir ištraukiam algoritmą ir prisiminimą ištraukiam panašiai. Bet kad būtų apkurtus, ne. Ok, gerai. Gerai, išėmam visus šitos aparatus, viską ištraukiam, ką įstatė. Reptai. Ir panaikinam bet kokią jų norą įstatyti jai klausos aparatus fiziniai plotmėjus, panaikinam bet kokius susitarimus, bet kokius failus medicinius. 3, 2, 1. Važiuojam toliau, Alina, kodėl, kaip tik tai išgirda apie hipnozę, prasidėjo nemigos, nu, tokias nelabai miegančios naktis, neramės ir taip toliau, kas čia pradėjo ją kamuoti ir kas čia pradėjo šaukti kadrilę. Pas namuose daug kas vaikšto. Eik, ir pilkiai teina, jeigu labai abduction dar. Nu, šakės rimtai. O kas taip, ten dar? Taip, matau, trys pilkiukai stovi. Aha, ką jie ten atdirbo? Na, jie išsineša. Na, jie dabar mato? Mato. Taip, kaip kad tu neleiks. Kaip jie pasiduoda? Na, kodėl jie pasiduoda? Bet jie guli ir neša jie. O kodėl jie nieko nesako? Kodėl? Sakyk, Vaida, kodėl nesipriešini? Jie ant akių užmauna tokį, kaip juodą ryštį. Na gerai, tegu nusimauna tą juodą ryštį, ką jie tada daro dabar, kai mato? Rėkia. Sustabdo, liepia sustoti? Iškolioja tos parazitus? Nu ne, rėkia, spėgė, ne? Ai, spėgė. Iš baimės. Ai, iš baimės, ne? O tu sakyk, nereikia rėkti, tu pasakai. Mano valia ir aš jums neleidžiu nieko daryti su savim ir su mano kūnu atėriu, nei su mano pasąmonė. Nežinotės, iš kur atėjot. Ką dabar jie daro?
Nu, atrakina rankas, kojas ir paleidžia. Atrakina netgi, ne? O, o kodėl jie? Pas jūs yra kažkoks failas, kad jie pastoviai abduction daro ir kur? Užregistruotas? Nu, davai šitą failą, jeigu atneša pristato dabar šitie aibolitai. Ateina dabar jie čia pas mus, prie ant kilimėlio, atsineša visus aparatus, visą failą, pasąmonėje sugražina, ką jie daro jai, ką įstatė, tegu viską dabar rūdo. Nu, tegu reiškiasi dabar, ką jie su jie vykė. Čia labiau tokias įmaišiuos, vat, ir lasteles, ir kažkokias membranas, ir kiaušinėlius. Čia labiau tokie kaip ne, vat, eksperimentatoriai kažkokie. Nu, tokie kaip formas. Šientifikai, šientifikai. Mažų tokių vat, lastelių, visokių vat, išėmėjinę. Ir vėl jie gražina. Kurie kabo virš jos namo, virš jos gyvenamosios vietos, ar ne? Tada jie išskrenda, ne, ir vėl atskrenda vakarys. Kiek jie kartų čia lankosi pas jie? Dažnai. Vos ne kiekvieną dieną. Ir jinai nieko neprisimena, ne? Kas uždeda amnezę ir filtrus? Uždeda tos ištrinam, praištį. Ištrinam, matai, kaip blogai. Sugražinam visą tą ištrintą amnezuotą atmintį jai. Taip. Jis dabar identifikuoja juos, jiems sako tiesiog, mano valia, aš jums neleidžiu nieko daryti. Susigražinam savo pasąmonėje vaidos iš tų pilkių. Bet kokias lasteles, kurias paėmė ir panaikinam jos failą 321, išmeta, jie daugiau nebegalės pas jie ateiti. Taip. Kas dar trūkdo tenai naktim nemėgoti, kas tenai sujudo, kas ten subrūsdo. Portalas, gerai. Uždarinėjom, užsementuojam portalą su balta šviesa ir visus tos dėmonus į tą portalą sugrūdom ir išmetom iš eterinės erdvės. Kas dar jie čia kadrylių šoka naktį? Lik mačiutė būtų prilovos. A, o kodėl mačiutė sėti tenai? Nu, kažkaip nusiminus gagalė kojų, tai prilovos sėdi. O kodėl nusiminus mačiutė dabar paklausom, kas jie yra? Sako, kad negaliu nieko padėti. Ir sako, negaliu laisvai išeiti. O dėl ko negalit laisvai išeiti, kas jūs šitą laiką pergyvenat, ne? Taip, kad negali nieko padėti. Dabar žiūrėkit, mes atėjomės, dabar jai padedam. Jinai dabar žinos, kaip reikia dirbtis, darbuotis, kaip pasidaryti budre. Jinai dabar supras, kas čia yra, kokie čia yra. Vienu žodžiu, fizinė plotmė ir etierinė plotmė, bet jums, močiutė, jums reikia eiti palsėti gražų portalą aukštos energijos. Dabar jau Vaida kreipiasi į mus, dėka jos draugės ir kitos fėjos tarp kitko, ne, Lina? Geras. Ir vat, dėl to mes dabar Vaidai padėsim, kad jūs ramiai galėtumėte išeiti. Dabar jinai atsisveikina su Vaida, ar nori ką nors Vaidai pasakyti, močiutė? Na, taip paglostė plaukus, žanus, ne? Mes jau taip Vaida lovą taip gulė, ne? Pagalis taip atsirėmus. Taip kaip atsėdėmojo gulimojo pozicijoje. Na, sako, nu vaikelė atsibūsk, tu sako, pamatyk. Sako, nežiūrėk į veidrodžius, ta prasme. Kaip pasakys, žiūrėk į veidrodį ir matyk tikrą įvaizdą, ne tikrą žmonių veidą. Sako, nu tu kenti, nu kam tu turi aukotis dėl kažko kito laimės? Už savo laimės nestatai. Nu tai čia buvo manipulėcija labai didelė, žinau. O ką Vaida sako, močiutė? Nieko, tik ašaros rieda. Sako, aš atrodo, lyg neturėčiau. Valius? Ne kad valius, bet kaip kad atrodo, norėčiau pasakyti viską mesti ir nu, man atrodo, kad taip gūzas net ležuvis neatsiriša. Užstringa. Nu, dabar biškai pasikeis. Gerai tada, močiutė, ačiū labai, kad globojat. Dabar nebepergyvenkit dėl Vaidos, mes susitvarkysim čia. Čia reikės padirbėti jai dabar mergaitę, atsibūsti, kaip jūs sakot. Kokio portalo jūs norit, kas nori, kad būtų tam portale? Na, sako, svarbu, kad aukšto energija. Nu, gerai, aukštos energijos, daug burbuliukų, hipnozės, Alina. Tegu jinai ten dirba su savim, darbuojasi. Ir jai
atidarom aukštos energijos portalą su viskuo, su gamta. Nu, visko, kad ten būtų gražu. Atsisveikinu. Nu ką, Vaida, keliam? Marširuojam, ne? Dabar žiūrėsim, kaip čia tą savo nuomonės išreiškimą, valios išreiškimą, savo vienu žodžiu sprendimą, pasakymą. Reikia, žinok, užkovoti už save. Čia, jeigu taip sėdėsi, tai tokia gražiai jauna mergaitė, tai ojojoj. Gali sukurti normalią šeimą ir normalų partnerį atrasti ir tikrai. Mhm. Gerai, važiuojam toliau, Alina. Kas dar yra, kokius siuntėt šešėlis mato? Tai čia kas? Demonai šešėlį ten, ar dar tie pilkiai vaivarinė? Nu, ir pilkiai, ir demonai buvo. O da, ksenomorfų nėra? Ne. Gerai. Toliau važiuojam, ar dar yra Vaidos eterinis kūnas uždarytas kažkur tai? Yra, pažiūrėjus. Kokiai pat. Gerai, važiuojam pažiūrėjus, žiūrėjom, ką tie žiūrėjai daro. Atrodo, lyg būtų jos galva tiesiog perkirsta. Nu, ne, ne visiškai galva. Kaip kokia malka, va taip per vidurį, ne? Bet tik tai tik eterinio kūno ta galva, ne? Mhm. Va taip kaip koksai iš šonus išskleista, ne? Ar kaip pat būtų smegenys va taip išskleistos, ne? Ok. Mhm. Tai ten jie dirba, filtruoja, visokius filtrus deda, visokius programas. Mhm. Gerai, liep viską dabar ištraukti visą savo šlamštą. Taip. Traukia visus filtrus lyg vieną. Nepalieka nei vieno filtro, nepalieka nei vieno prisijungimo. Nepalieka nei vieno gramofono, nepalieka nieko. Tiesiog Kalina su filtru pratraukia su mūsų sieteliu viską, viską, kas tiem žiogam priklauso ir išmetam. Į juodą skylį. Ar neuronus jai vagė? Taip. Gerai, susigražinam, liepiam sugražinti visus jos neuronus. Čia su gimda, ką nors jie dirba, ar ne? Irgi. Nu, ką daro su gimda? Inkubatoriai. Mhm. Ir jūs gimdos dubleris irgi šimtas. Gerai, sugražinam viską ir dublerį ir atjungiam visus inkubatorius. Taip. Mhm. Gerai, panaikinam jūs čia failą, pasiemam, susigražinam jūs pasąmonį ir išmetam tos žiogus, išinam iš laboratorijos. Ar nėra kokioje dar kitoje laboratorijoje pažiogus išskaidyta? Ne. Gerai. Dabar dar kartą užduosiu tau klausimą. Ar yra Vaidos eterinis kūnas ir jos, eterinis kūnas ir jos pasąmonė uždaryta, pagrobta, paslėpta, nusirbinėjama, išnaudojama kažkur tai vergovį kokioj tai, ar kažkokiuose poduose, ar šaldytuvose, ar angaruose, 3, 2, 1, identifikuojam. Nu, išlindo, už tie šaldytuvai, podai, ne, 4. Gerai, išeina iš tų podų šaldytuvai. Pasu, kažkaip kaip ir vergovė irgi padaryta, bet čia kažkaip lyg būtų užstrigus, kažkaip prisiminime su grandinim. Va. Buvo vergė? Ne, kad vergė, bet kažkaip įkalinta. Kalėjime, ne? Mhm. Čia senais laikais, ne, su grandinė. Tai kas buvo moteriškos kilmės, ne? Vyras. Už ką jie įkalino? Juodaunis. Aaaa. Tu prasme, kiekvieną vakarą jis būdavo su grandinė, kad nepabėgtų. Nes bandė kelis kartus pabėgti. Supratau. O tu kokio čia šaly buvo, Lina? Kažkur Amerikoje. A, ne. Aš irgi kažkada buvau juodaodis Afrikoje. Geras, ane? O trinkarnacijos kietas. Tai dabar jie liko tas prisiminimas, ane? Įkalimo kažkaip pririšimas. Taip, užstrygęs toksai, taip. Tai gerai, dabar šitą prisiminimą paleidžiam. Jis išsilaisvina nuo jo, transformuojam šitą energiją. Bet kokius energetinius mazgus, Alina, kurie ją laiko nelaisvėje, kur negali jinai savęs įsireikšti, kur negali jinai pasakyti savo nuomonės, ar spręsti ir sprendimo priimti pati. Visus šituos energetinius mazgus dabar atrišam. Ne kiek energetiniai mazgai, bet kažkaip atrodo, kad gerklės čakra būtų susirangęs gyvatė.
O. Širdies čakrui, pilvo čakrui. Gyvatės? Seksualiai, taip, juodas tokias gyvatės susirangusios čakros. Iš kur tos gyvatės atsirado? Kada aš apsigyveno, Lina? Senai. Ir jos sėdi pastovi, nu tai davai duok, su balta energija ištraukti. Nu, maitinasi jos čakrumi, ne, jos to neišsisakymų, paspaudimų savęs pačios. Nepasireiškimų, neišraiška. Gerai, meta visas šitas juodas gyvatės, 3, 2, 1. Taip. Mhm. Dar prie to pačio jos draugę pakviečiam. Tai jau atėjau pirmai. Sakau, pasicekavint galės čia pasėdėti. Ai, tai jau atėjo. Ne, nereikėjo kviesti, o atėjo iš ką taip pat. Nes, o, iš pirmą vaizdą. Pirmą vaizdą. Gerai, tai fainai, gerai. Dabar kaip atrodo dabar tas eterinis kūnas, Vaidos, dabar žiūrim. Koks čia jau progresas eina? Taip atrodo, kad 3 eteriniai kūnai, tie pagrindiniai, ne, bet taip. Kažkaip iki galo nesusilydo, bet taip kaip, žinai, kaip kokia harmonika, o taip pirmin atgal, žinai, o taip iš šonus lankstosi. O dėl ko? Filtrų yra tarp eterinių kūnų, ne? A, gerai, traukiam visus tos filtrus metą. Kas trukdo padaryti tai sąsai? Sąjungai tai susijungtų. Filtrų tokių atperšviečiam. O čia galalina dar tie ir visokie karminiai, tos triubų filtrai. Kaip per triubas eina? Čia interferentų filtrai. A, čia interferentų, okei, okay, gerai. Metam visus į šiukšlyną. Bet kokius kontraktus irgi metam, Alina. Globalinius kontraktus metam. Mhm. Karminiai filtrai labiausiai tai smegenyse dedas. Eiktasi. Ne, tarp, kažkaip yra tarp eterinių kūnų, bet ne taip. Čia labiausiai tyrinių kūną dirba GTA, ne, biesai, interferentai. Mhm. Gerai, ar dar yra kur nors uždarytas jos eterinis kūnas? Pas demonas. Gerai, kurioje vietoje? Dervose, kur 5 dervos, 1 baseinas. Gerai, išeina iš dervų, išeina iš baseino, panaikina algoritmą. Taip, bet tokia, kad būtų depresinė, visiškai ne, čia tokia, šiaip tai... Palyginus pagal situaciją turi ganėtinai irgi tokia, nu, ta psichologa, da tokia stabilu, ne, bet čia ant ribos. Taip, taip, taip. Mhm, mhm. Mhm, gerai. Nu, tai ką, pažiūrim, gal yra labirintų dar kokių demonų pridėliotų? 3, taip. Nu va, panaikinam labirintus. Pažiūrim, ar yra manipuliacijų dar kažkokių, tai šachmatų lentų ar dar kažko tai? Bet ar labirintų sukišti tokie 3, kaip kad būtų partneriai, ne, kuris visada jinai sutinka. A. Tos pačius, ne. Gerai, nukertam tas visas gijas su tais pačiais partneriais. Mhm. Jie yra netiesiklingi partneriai pakišti. Ne, bet kiekvieną gyvenimą jau jie tiesiog panuosiai. Tas pats pat tą patį, gerai, išmeta. Taip. Gerai. O kas jie čia taip kombinuoja su tais partneriais? Jie nori nukesinti? A, demon. Gerai, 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 gerai. Kaip jos dabar atrodo, pavyzdžiui, gyvenimo knygos, Alina? Koks jos gyvenimo tikslas? Kaip jie nugyventi gyvenimą, tai leikia pelyti ar pasireikšti kaip fėjai ir išpildyti daug gražių dalykų? Tos gyvenimo knygos visos purvinos, tokios dulkėtos. Mhm. Kad būtų kažkur numestos, taip žinai, va taip ir mhm. Nereikalingos kokios būtų. Kas ten pasidarbavo taip? Demoniukai? Taip. Mhm. Dabar mes ištraukėm, jas išpūstom, jinai tegu prasivarto tas gyvenimo knygas. Ar jai patinka jos reinkarnacijos? O dėl ko? Sako, visas vienodas. Nu va. O kas kaltas? Ne, sako, aš nieko kito nekaltinu, tik savę. Nu taip, ne tik, kad tu pati, bet čia dar plus interferentai visą laiką prisideda, jie mum scenarijų padaro, supranti, mum kažkas surašo scenarijų, o mes, vat, visi patiklus, patiklios sielos, einam pagal jų scenarijų. Taigi dabar, kad mes patys rašytume scenarijų, mum reikia su tais išperam su tom atsikratyti. Tai va, gali visą šitas knygas
pertvarkyti, perrašyti, išmesti arba naujas padaryti. Daryk, ką nori. Nu, tai pasižiūrėjau į Giedrę, sako, nu, ką dar? Ant laužo. Ką, Giedrė? Man tokios tikrai nereikalingos. Nu, ką, Giedrė? Sako, tu manęs, nu, Giedrė, sako, tu manęs klausi, ką daryti, sako, vis tiek neklausai, ką pasakau. Sako, nusispręsk. Sako, aš tik tai stebėtoja čia, sako. Nusispręs pati čia, mergaitė, tavo gyvenimas. Kokio gyvenimo nori? Tu gali pasirašyti knygą su auksinėm raidėm ir auksiniu gyvenimu ir auksiniu princu ir taip toliau ir taip toliau. Čia jau viskas tau priklauso, tu esi fėja. Tai va. Kurk naujas knygas. Mesk šitas aprūdysias, apmusysias, apdulkėjusias. Tokias storus, tokias, žinai, labai storus, tokias sunkios ir didelės, ne, tokias purvinos. Mūra tinkliuotus, dulkėtos, žinai, kokiam kursi būtų buvusios numetus, numestus. Tai šitas irgi įtakoja, ne, da jos tūs gyvenimus. Nu, tai pažiūrės, nu taip, taip. Nu. Nu, tai jinai šiaip tai visas tas knygas pervalė, kad būtų švarios ir paskui. Nu, va. Panaikino jos informaciją ištrynę ir išmetė. Labai gerai, šaunuolė, šaunuolė. Gerai, einam dar žiūrėti, Alina, ar nėra jos pasąmonės, ar jos, pavyzdžiui, smegenų, yra kur nors pajungta prie kokių angarų, ar tik šia lentelišės. Nu, tai Alzheimerio tom tą angarę ir yra driežastas. Alzheimerio angaras, ne? Gerai, labiau važiuoja. Parkinsonas negu Alzheimeris. Užprogramuota yra tas algoritmas, jau jie įrašytas? Nuruošiamas, taip, jos kėdėja, ten pasodintas eterinės kūnas, per kaip kas, kaip sakoma, maitinimas tik taip pradedamas, ne? Ruošiamas. O kodėl, pavyzdžiui, pasirenka kitas, pavyzdžiui, kodėl, pavyzdžiui, mūsų nepasodinimas? Kažkaip labiau genetiškai, ne, va taip eina. Gerai, tai ištraukim tą geną pasie. Panaikinom tą geną, panaikinom klasterį, panaikinom geną, panaikinom beleką. Ar nevyktų jos? Jinai panaikino šitą failą, išeina pasiema savo pasąmonėje, niekas čia nėra jokių paruošimų. 3-2-1. Ir jokios patologijos, jokio algoritmo šitos lygos neturi būti. Nei dabar, nei ateity, nei praeity. Viskas. Informacinis laukas tuščias, gražus, švarus. Ar dar yra kur nors išskirsti tą mergaitę? Pas driežą. Gerai, nu pas driežą. Kas ten, psichodėlės? Taip. Nu, ir kiek vyra? 5 filtrai. 5, gerai, išeinam. Irgi pasiemam jos pasąmonį ir susigražinam. Nu, dabar Alina skanuok nuo kojų iki galvos. Kaip atrodo Vaida? Ar dabar susigražinam jau visus dublerius, pavyzdžiui, fiziologinį? Nu, visi dubleriai sugrįžo, ne, bet aura tokia skilėta. Nu, galus iki kūnų. O kas čia taip ją bombarduoja? Tos visos atakos, tempimai, ne, ir demonai, ir interferentų, ir ten tiesiog tų implantų įstatymai, ne. Tai tu jai dabar parodė, kaip reikia su savo energetiniam rankom. O dabar eterinė erdvė, kaip reikia susilygiuoti, atsistatyti savo visą eterinį tą lauką ir visą aurą. Ką jums dabar daro? Na, ko, taip pasakė ir iš karto susilygia. Nu, mama, taip ir jau. Dabar juodus kamolius, emocijas visokie susikaupusias. Ar neišsakytas tas mintis užblokuotas savęs? Taip, čia toks kaip akvariumas pilve, tokius juodai, vien akumuliuoti tokie, žinai, užspausti. Ir širdį, ir pilve, taip užspausta viskas, ne? Nu, tai sakyk, mėloji, ar dar reikia tuos kamolius laikyti? Ne. Nu, tai dabar parodyk, kaip jos reikia išmesti, atsikratyti. Ir atlaisinti energetiką. Kuo energija bus lengvesnė, to bus lengviau. Taip. Gerai. Toliau dabar pažiūrim dar tada dublerį, visų subtilių kūnų dublerį. Taip. Susigražinam atgal. Amnezinės lentas panaikinam. Ištrinam. Taip. Nu, toliau.
Kažkokie dar yra algoritmai. Bet ne parazitų algoritmai, bet kažkokie. Kaip būtų kokių tai nanorobotų algoritmai, ne, vat pas ją užregistruoti, kur tos yra amnezinės lentos yra. Mhm. Mėgškai informacija. Išmetam visą. Taip. Mhm. Kaip jis dabar jaučiasi? Ar jis dabar, pavyzdžiui, jaučia pokytį prieš, kaip buvo ir dabar? Nu, sako, aš jaučiu tą visą energijų vaikščiojimą, sako, nuo kojų iki galvos ir nuo galvos iki kojų. Mm-hmm. Ta visą persikeitimą, sako, visą. Kaip pasakyti, dabar visur dabar pasiskirsto, ne? Taip, taip, taip. Mm-hmm, kaip pat kraujas cirkuliuotų kūne, taip sako, jaučiu ir visas tas energijas. Taip. Nu, gerai, nu. O ar tavo laisvė tokia, ar labiau pasitikinti save jaučiasi? Sako, su laisvė dar reikės padirbėti, bet sako, jaučiuosi taip. Gerai, Alina, kodėl jinai pati save taip užsispaudęs? Kodėl limitai. Taip išsigasta? Limitai, tie tiklai, negal socialiniai. Uh-huh. Tai iškleidžiam irgi harmoniką visą tą dimensionalinį. Uh-huh. Kas yra su tais socialiniais tinklais juodais? Dar demonas už nugaras. Va. Manipuliuoja. Ok, metam į juodą skylę. 3-1. Mhm. O dabar ką reiškia, Lina, socialiniai tinklai? Tai pažiūrim, pavyzdžiui, dabar darbe, kas dedasi, giminiai, kas dedasi. Nu, primestinus, va, tokius apgailestavimai, ne? Mhm. Iš aplinkinių, va, tie socialiniai tinklai. Ok. Tai va, visus irgi va, šituos išmetam? Mhm. Taip. Viskas, kas jie pavydi, kas jie manipuliuoja, kas jie organizuoja, kas jie sirbė, kas jie vampiruoja, kas jie blogai kalba apie, kas jie, nu, belieko negero linki, visas šitas intencijas, šituos visus žmogeliokus, su visais jų interferencijus, mes dabar nukertam visą ryšį, atlaisvinam jos energetinį lauką nuo šitų sirbelių. Taip. Mhm, gerai. Dabar taip, kaip atrodo jos limitai, kiek ant ten jau limitų savo prisikėlėjus? Daug, ne? Iš kur eina tie limitai? Dėl kokios priežasties jinai savo dedasi limitus? Iš savęs nepasitikė savim vidui? Ar dėl to, kad aplinkui? Dėl to, kad aplinkui. Yra spaudžiama. Į rėmus, ne? Taip. Ir tada paskui pati pagalvoja, o gal iš tikrųjų taip yra, ne? Ir pritaiko tada savo tą limitą. Ir tada vėl kitą deda. Dabar kokia influencija yra to vyro, su kuriuo jinai dabar, nu, tas jos partneris. Dabar jau mažesnė šios. Jisai dabar ją dar spaudžia energetiškai, ar ne? Nu, va, bando, ne, kažkaip prasiskverbti, dar nematau, kad prasiskverbtų. Mhm. Bet bando taip, ne, taip pilysti tiesiog jos tą vėl tašką, ne? Kur yra problema, ko jis dar nori iš jos, Alina? Nu, aš jo interferentai nenoriu tiesiog. Mm. Nu, tai tada mes dadam į per mėsmalę. Dabar žiūrėk, įkiši į mėsmalę, į kolbą. Ir dabar aš tiem interferentam padarysiu laužą aukštos baltos energijos. Bet tokį cipė, decibelus, Alina, ten tuos dažnius, visus vibracinius, pačius aukščiausius užsuk. Nu, kaip jau unconditional love, žinai, tenai, kas yra kosmose. Iki tiek, dabar į, pažiūrėk, kas dedasi, koks vaizdas. Tasosi visas pusės? Visiam mausis sprogsta. Į juodą skylę per kolbą. Tiesi. Užteks, nelysit prie vaidus. Ir pavalaikyk ant tų decibelų, tegu jisai tenai biškia. Taip. Viduriuks paleido. Nu, tai žinai. Gerai tada, grįžtam dabar prie vaidos, jos mentalinė visa ta, tie visi limitai, išmetam, parodom jai, kaip atsikratyti tuos limitus išmės, mentalinė spinta, kokie šablonai yra, seniai įpročiai, kokie žalingi, daug šablonų, ne? Taip ir pukotų, kai čia pasislėpia yra prieš jas ir mentalinė spinta. Oho, kiek vičia yra?
Nu, du mentaliniai spintoje ir okay. keturi prieš jas. Oi, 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 šeši, davai, pukotukam pendeliuką į juodą skylę. Ok. Nu, dabar tuos visus šablonus, visus senus įpročius, baimės, visas nepasitikėjimus savim. Kas dar laiko šaknį, šaknį tą pagrindinę priežastį, Salina, kuri dar laiko nepasitikėjimą savimi? Bijojimas išsakyti, bijojimas pasakyti savo nuomonės, bijojimas dėti žingsnį. Nu, labiausiai jai įdėkti vat kitų nuomonę, ne? Išsivalo šitą visą įdėgymą. Savo nuomonę kitų prisitraukia savo, ne, o savo užspaudžia. Nu, iš to gerumo, ne, nu. Nu, negalima taip daryti, gerumo, mes neturim būti aukos. Nereikia savęs auką daryti, nereikia, negalim visko duoti kažkam kitam. Kad įtiktų kitam, ne? Ne, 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 dalam pačkai jokių įtikimų kitam. Tu pirmą turi pati savo įtikti. Tu patinki save? Tau pati? Suprandai, va čia svarbiausia. O kad kitiem patiksi, nepatiksi, dalam pačkai. Aha, gerai, toliau, gerai, viską, išmetam šitą visą, kas trukdo, Lina, bet kokius raišius manipulacijos nuo visus karminių kitų gyvenimų, kurie veikia destruktyviai, kur neleidžia jos išsireikšti, viską panakinam. Dabar tu ją aplink 360 apsukio, Kalina, ir pratikrink energetiškai, ar nieko dar nėra, kas nusirbinėja ją energiją. Dar čia atėjus nugarus, matau karminės šlangos ir ne tie karminės. Nu, kas ten? Na, kažkokie receptai prisijungia. Ką jie daro? Nusirbinėja energiją per pusiaujį. Duo, gerai. Nukirpta šlanga, receptai ant kaklo ir į juodą skylę. Čia išoriniai receptai, ne? Taip. Gerai. Kaip jos veikia, pavyzdžiui, imuninė sistema kaip astralinis kūnas? Šiek tiek buvo pridėta tu pleistru, net klyvau, vėl sujungiu. Puiku. Dabar žiūrim visą šaktą. Varlės išmušam. Išmušam varlės, Alina, žiūrim visą šaktas nuo pirmutinės iki viršutinės. Dabar žiūrim pirmą, antrą, trečią, kaip jos? Kaip jos susijungia. Nu, pirmai buvo tos gyvatės, trūkdė. Gerai, liuks, puiku. Visos šaktos iki pat galvos ir žiūrim, koks ryšys yra su kosmosu. Nu, kanalas užkimštas. Užkimštas. Kas ten užkimštinėjos kanalą? Į priekį? Darva. Ai, darva, gerai. Traukiam, nusirbiam su... Taip. Susirblys energetinis, visą darvą išmetam. Kaip dabar dar ta aureolė tą visą supranti aplink galvą ir kaip dar ausų tą sistemą visą pažiūrim dar gerai tą visą. Ausų. Dar sujungiu visus dublerius, kaip kokius nais tuos skaitliukus. Ok. Taip. Gerai. Nu gerai dabar, tada ką, iš tandžio irgi atsiemam jos pasąmonę ten visą, iš burbuliukų išeina iš lūpų. Taip. Kviečiam Zandrų. 3, 2, 1. Zandrų, laba diena. Labas. Nu, tai mūsų Vaida mergaitė, iš kur bus. Fėjų, ką man čia kartotis? Fėjų daug yra. Nu, kiekviena fėja turi savo kažkokį tai specializaciją. Nu, tai pasako, ką Vaida darė savo planetui. Ir kaip paklydo pas tą trolį, kad tas trolis dar jie pagavo. Nu, klydo nuo saugios zonos. A, ok, supratau. Jis tiesiog planetoje savo, galima sakyti, ieškojo tokių vienetinių kaip ir gėlių, iš kurių darydavo eliksyrus, tokius kaip gydomosios eliksyrus. Ir būtent ant to kelio, ant kurio buvo pagauta, būtent jai augo šita gėlė, kurios atruko jos komplektui. Na, kompozicijai tai padaryta, ne tam eliksyrui. Ir ką su tais eliksyrus daro, gydo? Taip, panašiai kaip aromaterapija, aliejai tokie.
trinimui, gerimui, eliksyrui. Tai jinai ten, kaip vienu žodžiu, tas, ne tik tas stebuklingas gėlės kažkokie surenka, žino būtent jų kiekvieną jų ten charakteristiką, taip. Bet kaip jinai fėja, kažką dar savęs panaudoja, kažką tai įdeda, kažkokią savo energetiką. Savo dulčių prideda iš savo energetinių kūno. O tos dulkės, kokią energiją skiria tos dulkės, va, būtent fėjų? Kas čia per energiją pas jas yra? Panašiai kaip kiekviena būtybė turi žvaigždžių dulkių. Nu tai Sirius, tai mes nieko neturim. Net iš ko jis pagamintas, iš pelenų? Ne, čia kai kas spėzėjo, kad mes iš laboratorijos išėjom. Taip, robotai. Taip, robotai. Va, nepasikrovė šiandien, yra Zetė. Ir jau nusipėzi. Robotiko, la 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 liko. Juokas jau iš debiliko. Nu yra, sako, duok durmi kelią ir toliau važiuosi. Tai vadinasi, mes visos kosminės būtybės išėjome šaltinių ir mes automatiškai turim žvaigždžių dulkių. Kokiu gražu, Zanru, kaip man patinka ta. Man patinka ta tavo ir istorija. Ir ta tavo informacija. Tai jinai Vaida yra aromaterapija. Na taip, kaip čia įdomi. O kodėl dabar, ką jie čia daro su tom ausim, kodėl prie jos ausų taip lenda smarkiai? Silpniausia fizinė ir dviejų vietą. Nu taip dabar, žiūrėk, jinai turi naudoti vis tiek uoslę, va čia visą tą viršutinį aparatą, ne? Taip. Tai ir kerta per ten. Uoslė klausa, kaip kad tam tikrą vibraciją dažnį išgirsta tuo augalu. Nu tai vat ką aš tau ir sakau, nu Zanru, nu, Inga jau. Išmintinga. O, tai Vaidutė čia per ausis duoda dėl tos priežasties. Na, tai. O kiek jinai reinkarnaciją atliko čia žemėje? 1200. Ir kaip jos tos reinkarnacijos tokios visos nedrasios? Kodėl tokia nedrasi? Visos su troliais. Nu, kaip supras visos su troliais? Todėl tas trolis išėtėrinė į tiesiog ten, kur trolis ją pagavus, kažkur pasikasė kanalą ir nuėjo. Žemė ir kartu pasiėmė ją. Tai jis net atgrūdo ją į čia reinkarnaciją? Ir per visus beveik gyvenimus maišosi su juo. O dėl ko čia taip jisai toks naglas tada? Jam labai jos energija patiko. Jis turėjo dar ir kitas tris, bet tas tris paliko. Tai čia jo grobis jinai yra. Tai jai reikia bėgti kuo toliau nuo jo. Tai jinai jos jaunystė jos suvalgys šitas troliakas. Nu. Nu, čia reikia jai iš... Nu. Priimti sprendimą, supratau. Gerai tada. Mhm. Ačiū labai už informaciją. Vaida pasiema burbuliuką, disconnecting kalina. Nu, tai Vaidutė dabar girdėjo, kad Zanru pasakė? Girdėjo, bet taip. Nu, kaip niekad nusivylus, ane, bet toks abidniakas, ane. Kad vis reikia makaluoti su to pačiu. Tu čia... Nekaip, kad normaliai niekada laimės taip, žinai, netrasti. Nu, tai čia baisu, Alina. Supranti? Tai jinai kaip nelaisvė per visas reinkarnacijas, tas pats dėdas ją griebė. Taip. Ir šilpė jos energiją. Šakės. Nu, va tai, va, draugė, va, teisybė jos, matai, va, jos gera intuicija labai. Iš karto pamatęs, supranti. Tai todėl jos ir nemėgsta tas trūlis. Paprotino, čia matai, nu čia reikia, žinok, spręsti, čia reikia susikrauti lagaminėlis ir žinok, taip nežtintis.
Nešdantis, kad toliau, toliau negu, negu kojas neša ir akis mato. Eik tu savo. Čia visas reinkarnacijos kūdro žemina. Sakau, vienas po kito nu, yra tas vienas trolis, kur visada maišosi, bet tiesiog kiekvieną gyvenimą trys va, tokie va, blogi partneriai jam kišami. Nu, čia buvo ir demonų, tie du partneriai. Ne, ir tas trolis makaluojasi. Bet, Elina, tai pasakyk, dabar žiūrėk, išskleidžiam biškį jos harmoniką visą gyvenimą, tų gyvenimų. Ir jis sukūrė šeimą su to troliu vaikų, ar dar kažko susilaukė, ar kančia? Kai kada taip, kai kada ne. Kada taip, kai kada ne. Čia netgi grinai yra toks manipulacinis prisirišimas, taip. Ne? Nei čia meilė, nei čia kas, nei čia aistra, nei čia valdymas, grožis, nei čia... Toksai valdymas ir manipulacija. Čia vergiai zauras, supranti, aš nusipirkau tave ir viskas tu mano, ne? Iš viso, aš pagalvau apšė tave, ne? Įtraukiu dar į spastus, į pinklės. Ne, nu čia tai kietas, kietas, kietas. Gerai, Lina, atidarom dar kartą dimensionalinę harmoniką. Ir pažiūrim, kur yra to trolio keliai, kuris prasikasė tos urvus dar. Ir iki jos energetinio to, ar dar yra kokie nors mazgai, kurie laiko prie jos per dimensionalinę harmoniką, Lina. Ar yra kokių burtų dar? Ar yra kažkokie, dar? Kaip aš sakyčiau, tokie kaip ir tiltelį padaryti nuo jo erdvės iki jos. Nu va. Susprogdinam visus tos tiltelis. Kad kai jeigu nors per vieną gyvenimą bando pabėgti nuo jo, ne, tai kažkaip nu, vėl prisikas. Velniop, Alina, dabar atom nebūtų. Kurmis koks. Nu, tai sakau, kad tas kurmis bleka. Čia reikia, žinok, izoliuoti nuo jos. Nu, davai sprogdinam visus tiltus 3-2-1, kad jisai nesugebėtų prisikasti. Reikia suporuoti su kažkuo kitu. Davai. Oi, negali. Reikia suporuoti. Tuos kitus du partnerius irgi, žinai, tuos pakištukus irgi išmetam. Taip, išmesitintie labai. Atidarom jai galimybę, grinai, atidarom jai galimybę aukštos energijos, fainis vyrus, gražis bakūrus. Ką čia sėdi su kažkokiu dėdu? Visiškai, nu, grinai nu, visiškai. Trolis, nu. Mažas, be plaukų. Apkūnų, grinai, trolis. Nu, ne, nu, žinau, grinai. Sustumti. Ne, nu mes šiandien tokios negeras. Kai dantį ištraukia, tai reikia kažkur išsidėti. Lėmės antrolio. Lėmės antrolio, ne? Be danties. Gerai, Niukas, dabar žiūrėk, dabar rimtai. Ištiesiam visas probability galimybės daug jai strado kelių atidarom, kur atsiranda daug jaunuolių. Daug jaunuolių, jei jos keli pagal jos energetiką, jis labai graži mergaitė, labai faini mergaitė, švelnus charakterį, nu tikrai gėlytė, svranti lėlytė, o čia susitikus kažkokiu dėdu, nu visai žinai. Pagavėsi, viso. Viso, viskas, su to troliunai nukerta visas gijas, visas sąsajas, visas manipulacijas. Per pilvą, per seksualinę čakrą, per mentalinį kūną, per visur, per emocinį nukertą, jinai visiems laikams. Čia ir dabar. 3-2-1. Taip. Gerai, nėra jai daugiau jokių burtų, nieko padaryta dar ką nors. Ne, aš irgi pirmai žiūrėjau, ar kokie burtai būtų, ne. Ne už burtą, ne? Gerai. Gerai, kviečiam dabar mūsų draugę, kitą fėją, jos draugę. Varom į džakudzį visos. Nu, varom. Finansus sutvarkom. Gerai. Nes matysa irgi ten apkarpyta jau. Nu va. Ai, viskas šulpikas nutolė. Šulpikas šituksai irgi taip. Gerai, dabar žiūrim tada finansų matrisą ištiesiam 3-2-1. Dalinasi su juo. Žemtai, nukertam visas matricas, viską nukertė, Lina. Kerti atskiri matricas. Išmeti jam taip. Atgal tą jo, tą kolba jam įdedi, tokius ten apskabinę sėdi. Dabar jos matrica atskiri visiškai jin čia ir dabar. Jis yra vientisa vienuma. Nereikia jokių čia siurbelių dar matricų nukabinėtojų. Ištiesinam, kad būtų teisingas apskritimas matricos burbulos. Dabar visi galimybės, visokie darbų pasiūlymai, visokie uždarbiai, visokie finansinės gerovės, viskas ateina pas ją. Taip.
savo būstas turėjimas, aš nežinau, ten situacijas, kur gyvena, kaip ir gyvena, bet kad jinai būtų savo būstą turėtų, nepriklausoma nuo nieko, kad nereikėtų su tuo troliu nieko čia dalintis, vienu žodžiu, jinai atsiriboja nuo jo, jinai išreiškia savo valią, jinai dabar duoda, va taip, išreiškiu savo valią, čia ir dabar. Varom su mergaitėm, su Giedre ir su jie varom į tą džekuzį mūsų, pasigeriam mūsų to šampaniuko, supranti, iš šaltinėlio, grinai regeneracinio, tas visas čakras užkurkalina, meridianus atstumdik ir paduok daug energijos, sujung su, su tuo ir jie biški tokį, žinai, skosą padaryti. Karingumą. Biški karingumo duok mūsų jung, drąsos jung, žinai, už save pastovėti, bet ramiai, gudriai, be jokių panikos čia, tai ta, ta, ta. Viskas, susigavoji planą, huliganą pasidari ir išeini ten, kur tau reikia išeiti. Ir neleidi šitam žmogui gadinti savo gyvenimą. Esi jauna mergina, taip kad tau dar kelias visas, ojojoj, prieš akis. Mhm. Tai. Gerai, čia labai įdomi, čia labai energetiškai, tenai labai jie nusirbinėja. Nu, tai va. Gerai, ką, ką iš viso draugė dabar pasakys, ką Giedrė galvoja, mato, kaip čia visą šitą. Na, nieko juokiasi, sako, gavai, sako, į viskūrę. Daugiau sako, negu nuo manęs. Ai, ai, jinai čia patenkita, kad mes į biškį aplaudėjo, ne, tą trolį. Taip, sako, jie reikia čia tokios. Gerai. Nes kitaip nesiklauso. O Vaida dabar, nu dabar Vaida, ką jinai nori savo pasąmonį, ką jis nori pasąmonį pasakyti, mergaitį? Sako, nu, aš tikrai labai noriu pradėti gyvenimą iš naujo, bet be jokių suvaržymų, be jokių užspaudimų. Nu va, va. Va čia ir yra laisvė, milau. Sako, žinau, kad nebus lengva tas visas atsiskyrimas. Bet laisvė, žinau, fizinė yra. Dvė. Mm-hmm. Bet sako, tikrai reikia. Pavargau, sako, gyventi tokį gyvenimą jau per ilgą. Kaip narvelis, narvelis prosto. Mm-hmm. Aš už tave viską nusprendžia, tave viską saldžiai žodžiai sužmanipuliuoja, žliuliuoja, viską pasako, bet vis tiek būna pagal jį viskas padaryto. Tai kur tavo išsiriškimas, kur tavo valia? Tas pas kaip su interferentais. Visus sakinius nuėmam, viską. Dar tiesa, mes katapultuojamės į fėjų tą planetą, Lina, susitinkam dar kartą su avataru, Vaidas, gerai? Taip. Jis susilieja su avataru, persikyčia žiniom. Jeigu parodo tas mums gėlės, svarbės ypatingas gėlės, Alina, kurias jis ten renka. Taip. Kaip jos atrodo, nu? Kurios kelios, tai tokios šviečiančius. Tokios kaip neoninės. Uh-huh. Paskui kitos tokie kaip varpeliai, tokie raudoni. Reiktų savo. Tai tu dabar jai pasakyk, kad ten padaryta eliksyra ir pagydytų jos ausis eterinės. Taip. Nu ir ką jis ten padarė? Ne, patepė į lašino lašiukus ir įdavė buteliuką. Va, matai. Kad taptųsi taip, kiek prieš einant miegoti. Na dabar jau susijungia viena su kita gerai, atsigamina vėl šitą jungtį, iššoka mergaitės į tą šaltinį savo planetos, pasimurgdo, atsiregeneruoja, užsikuria iš naujo ir prasideda gyvenimas iš naujo. Taip. Mhm. Gerai, padėkojam avatarui. Dabar avataras viskas gerai, nebebijo, nes ne. Laiminga, patenkinta. Nu va, kaip gerai. Gerai, grįžtame į savo džekuzį 3-2-1. Psichologas ten sakė, neblogas, ane? Tai trojanas viskas. Gerai, nusiemam trojaną, atsikertam tuos matricinius berniukus ir bet kokius manipuliatorius, jie iš viso iš galvos. Išmest va šitą paklusimą manipuliatoriams, kad nebūtų jokio paklusnumo. Jokių manipuliatorių čia nusileidimą. Nereikia niekam nieko išnaudoti. Negalima. Tai va, gerai. Tai, nu, tai gerai, mergaitės, nu, tai mėgau kuktis dabar šitoj aukštoj energijai. Ar dabar suprato, Vaida, ką reikės daryti? Taip. Sako, reikia man rutingai viską apgalvoti. Iš lėto. Žiūrėkit dabar, kas atlieka hipnozė. Nutrūkusią galvą nereikia bėgti. Leidžia susistovėti energijom. Bet aš vat, šiandien įrašiau video, bet dar neįdėjau, kažkada ateitį įdėsiu. Bet kai tos energijos susistovi, jūs pradedat stebėti viską iš šono.
Pradedat priiminėti sprendimus visiškai kitaip, šaltai čia ir dabar. Va, biškai viskas pofik, ar ne? Be jokių emocijų, be jokių negatyvių minčių. Jeigu negatyvios mintis ateina, čia ne mano, čia ne jūsų. Išmetat, aš atsikratu, aš neleidžiu. Aš įsakau ir neleidžiu negatyvių minčių būti pas mane. Mano negatyvus kažkokias emocijos pradeda kilti panikos, baimės priepuolis. Čia ne mano, aš atsisakau. Pakvėpuojat, einat pasivaikštot po gamtą ar dar kažką kitą darot, užsiemat kažkokių gerų dalykų ir viskas. Nieko ypatingo nėra po hipnozės. Koks gyvenimas po hipnozės? Po hipnozės vis gyvenimas toksai, tik tai, kad jis pasidaro dar labiau prabūdęs. Nes jūs pradedat skaičiuoti ir žiūrėti kiekvieną savo žingsnį. Kad jūs esat atsakingas už tą žingsnį. Kad niekas kitas jums scenarius nerašo ir nedarinėja. Tai dabar, Vaida, mergaitė, tu pasidarai planą savo. Kokią tu gyvenimą nori? Kokie žalingi įpročiai buvo pas tave? Atsisakai tų žalingų įpročių. Kaip gali integruoti pozityvius, gerus, naujus įpročius? Ar ne? Tai va. Jeigu nemokėjai pasakyti už save pastovėti prieš tai, o dabar jau moki ir pasakai. Be jokio pykčio pasakai, ne, aš taip nenoriu. Ne, man taip nepatinka. Ne, man tas netinka. Jeigu nebus taip, tada nebus taip. Viskas. Man nereikia čia nei prieš nieko nusileisti, nei niekam pasiduoti, nei nieką atsiklūpti. Viskas. Reikia savo išreikšti nuomonį. Tai va, lavinti jai gerklės čakrą, Lina. Dar kartą pažiūrėti tą gerklės čakrą jos. Taip. Ar niekas nieko daugiau nėra, nieko tenai kišta tą gerklės čakrą. Nu, labai gerai tenai. Bet jei dabar biškiai aišku, ne? Aiškiai dabar matosi visas tas vaizdas. Nu, čia dar reikės pergalvoti ir vieną dieną, ir kitą savaitę, ir dar mėnesį. Nereikia niekada daryti tokių vat staigių, ne tų galvotų, tų, žinai, veiksmų. Reikia leisti susistovėti energijai, pajusti tą visą šitą. Uf, okay, dabar susiemu aš rankas ir galvoju, ką man dabar daryti ir ko aš noriu iš savo gyvenimo. Nu ir viskas. Ir žengti žingsnį. Viskas. Bet aišku, Lina, jeigu Vaida yra gerai, jeigu taip atrodo, kad jie yra gerai su to žmogum, kad jinai yra pati laimingiausia moteris pasaulyje, žinai, ir pats jos fainiausias vyras, nu, tai čia jau jos valia, čia jau ne mūsų reikalas, mes nesikišam. Taip, pati priim sprendimą. Pati priim sprendimą. Bet eteriniai aš dviej nesimato tai, kad jinai labai laiminga su jo. Nu, tai, tai viskas. O čia jau daugiau jai viskas pres. Tai va, mergaitės bučkis. Gero šampaniuko iš mūsų kriokliuko ir labai gražių šitų gėlyčių. Labai norim tos aromaterapijos mums irgi. Ir tada, nu ir ką, ir geros kloties, gero gyvenimo. Alina, jos pakely pridedam daug jaunuolių naujų, taip, vyriškos lyties. Ai, nu tai tada labai gerai. Tai va, yra kandidatų. Yra. Kiek laiko maždaug čia tiesis. Kai nepraskysi savo mintis, ane, tada... Gerai. Kai nubrėš, vat, liniją, viso. Taip, nukirs. Kur iš tikrųjų nori. Ir va, tada atsidarys kitikėlį, kiti vartai. Labai gerai tada. Nu, ačiū, Lina, už fainę hipnozę. Ačiū Vaidai, ačiū mergaitėm, ačiū Giedriui, aišku, kad kreipėsi ir dar ir draugė savo pakvietė. Ačiū, iki.